vakarą visiems nusprendusiems šį sekmadienį praleisti su krepšiniu. Šias rungtynes mums pristato Antėja ir mes kartu su jumis keliamės į Palangos areną. Pataiko Aurimas Urbonas. Geretas. Dar du Jonavos taškai. Na, krepšininkas tiek puolime, tiek gynyboje, tiek mesdamas iš toli, tiek verždamasis, tiek kovodamas dėl kamuolių, tiek dėdamas iš viršaus. Visur ir viskuo. Po 7 ir 70 taško žaidėjas atvykęs iš NCAA. Washingtonas. Kalino Washingtono dėjimas iš viršaus. Geriausiai snaiperiai tarp daug tritaškių išmetančių komandos žaidėjų. Jokirkas. Pataiko ir Džošas Niukirkas. Ataizėja Osbornas, Klinas Votsonas atkuoja kamulį prieš jį. Ištyręs Aizėja Osbornas. Klinas Votsonas. Bičkauskis turi erdvės. Dovis Bičkauskis. Klaida gynyboje. Kozakauskas Staniuliui. Ojejai, sprūsta Gedriui kamulys iš rankų. Ir vis dėl to blokuoja Huskičius Staniulio metimą. Bet protingai elgėsi šeimininkai, čia greita ataka ir Huskičius kažkai išpukrepčio. Nedaryti derinį su nugarinė užtvara Gargždai. Atakai skirtas laikas baigėsi, štai šiuo taikliu Džošo. Ar bent jau panašiu, na, tai gali pasigirti Kniukirkas su 10 taškų. 8.22 šį ketvirtį pralaimi šeimininkai, dabar pelnantys savo 10 tašką. Sekundės iki pat kelnio pabaigos kamuolio negali laikyti svečiai. Susikeitimas verštis dar galėjo Votsonas, bet paleidžia į veidą tritaškį man. Huskičius. Šį kartą Edvinui Šeškui, Šeškus palengvėjo. Koks gražus prasiveržimas. 12 taškų skirtumų. Geras perdumas. Geretui Džefri Geretas iš vietų. Stebėtinai lengvai priėmė perdavimą varžovo apsuptyje. Džošas Niukirkas stebėtinai Gersas perdavimas Bičkauskui. Jo prasiveržimas į kairę, metimas dešinę, pasiekia tikslą. Sekundžių. Pasikviečia Beniušį, gera užtvara. Baudos aikštelės, Stašys, puikus perdavimas ir Beniušio. Iki kelinuko galo gali laikyti kamuolį svečiai. Šulskis. Po driblingo netaiklus metimas Huskičius. Kaip kieme žais. Nors laiko dar yra pakankamai nemažai, tačiau jau reikia pradėti gelbėtis. Pavyzdžiui, štai Šarūnas Beniušis. Ir Osbornas. Puiki. Nieko, nepavyksta susikurti, bet tik pasakiau ir pametė iš akiračio. Rungtynių akimirkomis Gargždai ima šaudyti savo patiems į kojas. Ir Garetas dar labiau prie laikrodžius. Osbornas. Bandome pats. Osbornas. Taip, yra. Na, Osbornas meta ir Huskičius blokuoja. Blokuoja kanadiečio metimą. Štai tokia dramatiška rungtynių pabaiga.